Pirmadienį įvykusiame valstybės gynimo tarybos posėdėje priimtas istorinis sprendimas. Iki 30 metų Lietuvoje turėtų būti sukurta pilnavertė divizija. Sprendimą kurti diviziją lėmė lūkesčiai, kad saugumo situacija prie Lietuvos sienų negerės, o gal net pablogės. Net pralaimėjusi Ukrainoje, Rusija tikėtina gali gana sparčiai atstatyti savo karinės pajėgas. Dažnai sprendimų priėmėjai mini 5-7 metų periodą. Žiniose taip pat pasakojame, kad Rusijos karinių pajėgų vystymo planai yra pakankamai ambicingi. Planuojama kurti naujus didelius karinius dalinius vakarinėje karinėje apygardoje, įskaitant Kaliningrado sritį. Tikėtina, kad ateityje žymiai padaugės ir Rusijos karinių dalinių dislokuotų Baltarusijoje. Divizija planuojama kurti esamų karinių dalinių pagrindų. Krašto apsaugos ministro Arvido Anušausko teigimu, cituojant, nacionalinės divizijos kūrimo projektas būtų